Po savaitės pertraukos mes turime dar vieną lenktynių savaitę. Šį kartą tęsime savo viešnagę po Azijos šalis ir apsistojame legendinėje Suzukos trasoje, Japonijoje. Šalyje, kur Formulės 1 lenktynės tapo ikona, mūsų laukia daugybė siurprizų ir netikėtumų. Taigi nieko nelaukia, aš esu Dominykas ir sveiki atvykę į 2025 Japonijos Grand Prix. And Alonso having none of it. Max Verstappen has taken the checkered flag. Japonija ne tik rausvųjų žiedlapių ir technologijų šalis, bet ir Formulės 1 lenktynių meka. Japonijos Grand Prix etapas Suzukoje gyvuoja nuo 1989 metų, o prieš tai 1976, kai laimėjo Mario Andretti ir 77 metais, kai laimėjo Jamesas Huntas, šis etapas vyko Fuji trasoje. Tuo tarpu Suzukoje istorija yra kur kas gilesnė. Trasa pažymėta Michaelo Schumacherio 6 pergalėmis bei McLaren komandos 9 pergalėmis. Čia būta ir įspūdingų momentų. Alano Prosto ir Ayrtono Senos dvikovos, Kimi Raikkoneno sugrįžimas į pergalę nuo 17 pozicijos 2005 metais bei pastarųjų sezono Maxo Verstappeno dominavimas. Pernai šis dominavimas tęsiasi. Tuomet po nesėkmingo etapo Australijoje Maxas Verstappenas užtikrintai nugalėjo varžovus ir užsitikrino 3 pergalę iš eilės Suzukoje. Po jo sekė Sergio Perezas ir Carlosas Sainzas podiumo pozicijose. Tos lenktynės pasižymėjo kaip pirmieji Yuki Tsunodos taškai namų tvirtovėje. Suzukos trasa man asmeniškai yra viena patraukliausių akiai trasų. Suzukoje apstu greitų posūkių, kur jeigu lenktynininkas geba tinkamai pozicionuoti savo automobilį, vaizdas ir greitis stebinti šono yra tiesiog pribloškiantis. Taip pat yra ir lėtų posūkių, kaip 10 ir 11 ar 16 ir 15, kur slepiasi nemažai galimybių lenkimams. Suzuka turi tik vieną DRS zoną pačioje pradžioje, todėl automobilių nustatymai šį savaitgalį bus su nemažai prispaudžiamosios jėgos. Na ir dabar metas spėjimams. Kinijos Grand Prix etape man spėlioti sekėsi ganėtinai prastai. Atspėjau tik Oskaro Piastri pergalę ir kol kas esu 2 iš 2 lenktynių nugalėtojų spėjimuose. Kaip ir visada, taip ir dabar pradedame nuo savaitgalio pažibos. Ir mano savaitgalio pažiba Japonijos Grand Prix etape bus Liamas Lawsonas. Po 2 lenktynių pertraukos sugrįžęs į Racing Bulls, Lawsonas dabar klosis tokį pat kelią kaip ir Gasly su Albonu. Suzuka jam yra puikiai pažįstama. 2023 Super Formula sezone Liamas Lawsonas Suzukoje finišavo 2 ir tais pačiais metais jis nugalėjo tiesioginėje dvikovoje Yuki Tsunodą. Taip pat jis sugrįš į Racing Bulls bolidą, kur praėjusiame sezone mes pamatėme neblogus rezultatus, o metai prieš tai labai gerus rezultatus. Todėl aš manau, jog Japonijos Grand Prix staigmena taps Liamas Lawsonas. Savaitgalio dugnas, mano nuomonė, taps Oskaras Piastri. Šiam savaitgalį nebuvo akivaizdaus varianto, realiai nebuvo jokio varianto, todėl mano pasirinkimas yra visiškai intuicinis. Japonijoje Oskaras savo debiutiname sezone užėmė 3 vietą, o pernai 8. McLaren čia turėtų būti ypač greiti ir Piastri geroje formoje, bet visgi manau, jog šis savaitgalis bus kiek prastesnis Australui ir tikiu, jog žemiau nei 5 pozicija yra geras atskaitos taškas. Savaitgalio komanda taps Red Bull. Taip, netikėta. Šiame sezone Red Bull yra tikra nežinomybės ir kvailų sprendimų patranka. Automobilis yra velniškai sudėtingas net pačiam Maxui Verstappenui, o ką jau kalbėti apie Lawsoną ar apie Yuki Tsunodą. Bet aš tikiu simboliką, aš tikėjau Leclerco pergalėmis Monaco ir Monzoje pernai, aš tikėjau tais pačiais metais Verstappenu pliaupiant lietui Brazilijoje. Ir aš taip pat tikiu, jog paskutiniais Honda partnerystės metais, su nauju automobilio dizainu, su japonų lenktynininku debiutuojančiu namų tvirtovėje, su Maxu Verstappenu 3 kart iš eilės Japonijos Grand Prix nugalėtoju, Red Bull rodys puikius rezultatus Suzukoje. Kaip ir su Piastri, taip ir čia atskaitos taškas yra Tsunodos taškai ir Verstappeno podiumas. Galit mane vadinti naiviu žmogumi, bet aš tikiu šitą istoriją. Dugninė komanda pretenduoja pagal mane tapti
Alpine. Prancūzų ekipa toliau tęs savo prastą ir nuvilintį sezono startą Japonijoje ir dėl nepalankių trasos charakteristikų. Aš Alpine dedu į dugninės komandos poziciją. Pole poziciją Suzukoje užims nieko naujo Lando Norrisas. Pernai turėjo nuostabią kvalifikaciją, manau ir šiemet turės taip pat tokią pat nuostabią kvalifikaciją. McLaren kvalifikacijoje būtent greitis yra kol kas neperkandamas riešutėlis kitoms komandoms, o Lando pagerins savo formą, atsities po Kinijos Grand Prix etapo ir startuos sekmadienio lenktynėse pats pirmas. Lenktynių nugalėtojų taps Maxas Verstappenas. Taip, aš visus savo spėjimų žetonus sustūmiau ant Red Bull kortų. Jeigu jam pavyks kvalifikuotis pirmoje eilėje, kas yra tikrai realu, žinant koks jisai yra monstras šitoje trasoje, jis turi visus šansus aplenkti Norrisą starte, o po to kontroliuoti lenktynes. Visgi bus labai sudėtinga pakonkuruoti Maxui su McLarenais, bet tai yra Verstappeno trasa, tai yra Verstappeno tvirtovė ir aš tikiu, jog po 3 lenktynių pertraukos Verstappenas sugrįš ant aukščiausios pakilos. Taigi ačiū, kad žiūrėjote šį vaizdo įrašą, būtinai parašykite savo spėjimus komentaruose. Man visados labai smagu ir įdomu pamatyti vieną kitą komentarą po vaizdo įrašais. Apskritai noriu aš jums padėkoti, kad stebite šitus video, kad stebite mano taip pat ir trumpesnius video, tai yra reelsus, shortsus, kad patinka mano turinys. Aš įdedu į šitą turinį labai daug darbo, todėl širdžiai miela matyti didėjantį sekėjų ir prenumeratorius ratą, daugėjantį patiktukų skaičių ar nuoširdžius komentarus pamačius. Pasiekite mane Instagrame, jeigu to nesate padarę, paspauskite tą mygtuką, tai padeda, motyvuoja ir pamatysite video patys pirmieji. Na ir ačiū ir susitiksime šį savaitgalį Japonijoje. Ate!